Tai vakar įvykęs žemdirbių mitingas be abejo yra sveikintinas reiškinys, tačiau ta pozicija, kurią išsakė Žemės ūkio ministrė ponia Prunskienė, kiti politikai, na tai aš pavadinčiau tik tai politinėms spekuliacijom ir eilinių žmonių mulkinimo. Tai, ką siūlė lygtai kaip sprendimą Prunskienė, tai yra akivaizdu, kad tie jau siūlymai, tai yra PVM lengvatos pieno produkcijai, mažinant PVM mokestį nuo 18 iki 5%, bei kalba apie 40 milijonų išmokas, tai nėra klausimo sprendimas ir tai nėra pagalba žemdirbiams, nes PVM lengvatos ir išmokos jos tarnauja tik tai perdirbėjams ir prekybininkams pasitarnauja. Ir, tarkim, jūsų vaisių ir daržovių PVM lengvata, kurią taip pat inicijavo ponia Prunskienė kaip žemės ūkio ministrė, tai akivaizdžiai parodė, kad nei daržovių, nei vaisių kainos nekrito ir gamintojas iš to nieko neišlošė. Tai dabar, reiškia, o išlošė kas? Išlošė prekybininkai ir perdirbėjai. Tai tas pats dabar įvyks ir su pieno produktais. Ir natūralu, kad tokių klausimų, kuriuos šiandien reikėtų spręsti iš esmės, dėja nei žemės ūkio ministrės, nei iš kitų politikų šitame mitinge nebuvo patrinkta. Todėl galima konstatuoti tai, kad tai buvo paprasčiausias priešrinkiminis šou, galbūt reiškia net ir inicijuotas pačios žemės ūkio ministrės ponios Prunskienės. Aš tiesiog norėčiau pastebėti dar vieną tokį dalyką, kad Socialdemokratų sąjunga, ir tą galima rasti ne vienoje svetainėje, ir šitam renginiui pasiūlė konkrečius siūlymus, kaip iš tiesų reikia padėti ūkininkam ir kaip tas problemas susikaupusias problemas spręsti iš esmės. Tačiau, na, kažkaip tai suteikti žodį Socialdemokratų sąjungai, na, tiesiog buvo išvengta, aš taip pasakyčiau, galbūt, sakykime, todėl, kad mūsų pozicija ir siūlymai atskleistų ūkininkam visą tiesą, visą esmę ir parodytų dviveidišką žemės ūkio ministerijų, žemės ūkio ministrės ir kitų politikų poziciją. Todėl tie siūlymai, na, tiesiog jie, sakau, buvo išvengta, kad jie būtų pasakyti mitinge, labai gražia forma ir, na, tiesiog tai galima traktuoti, kad jie nėra palankus dabartiniai valdančiai daugumai ir todėl, reiškia, valdančioji dauguma randa gražias formas, kaip to išvengti.